Klausyk, arkliuk, kodėl tu toks liūdnas? Tu šito nesuprasi. Kadaise tos dienos negrįš. Buvau aš jaunutis gražuolis arklys. Ir šiandien dar pamenu, kaip tais laikais lėkiau aš žvangydamas karų laukais. O tu man dar teko artisto dalia. Sukausi arenoj grakščia ristele. Paskui vežime aš vežiojau vaikus. Ach, jei kas gražintų atgal tuos laikus. Kadaise tos dienos negrįš. Buvau aš jaunutis gražuolis arklys. O dabar aš pasenau ir niekam nebereikalingas. O kam aš reikalingas? Aš reikalinga savo mamai, juk ji laukia manęs. Arkliu, gerasis arkliu, parnešk mane namo.